pasimokysime pagroti standartinį bliuziuką. Įsigrodami šitą bliuzą, kad iš pradžių yra intervalai, ne pirštai slenka, ne, ir viršui parašyta trejetukas, tai yra tercijos, ar ne? Nors kartuojam tą patį garsą, bet pirmas yra garsus, paskutinis tylus garsai. Akordą. Akordas B7. Greitai pasistatyti kartais būna sunku, jeigu čia statom pirmą pirštą ir tada perkelti žemyn ir susistatyti akordą. Už tai galima naudoti biškių pagudrauti, statyti antrą pirštą ir tada juo pačiu žem ir kol čiu sustatom akordą. Ar ne? Paskui matote lankelius sujungti trys garsai legato, trenkiu per stygas ir čiučiut net užgaunu atgal. Jeigu tai daryti sunku, galite šito nedaryti, galite paprasčiausiai užgauti garsus. Toliau, nuo 12, kadangi tai didžiausias skaičius, suprantam, kad tai bus 8 pozicija, 9. 12, 11, 10 ir 9. Mažiukų pirštų pirmų. Tada važiuom į 7, nes mažiausias skaičius, grįžtam vėl į 9. Ir kaip matote, 8 ant antros stygos turi rodiklį į viršų. Tai mums parodo, kad stygą turim patenkti. Ir vėl. Pusantro parašyta virš natos, tai ne šiaip savo patemti, bet patemti pusę tono iki šito garso. Ir grįžtam tada mažiausia sekančiams tapti skaičiukas 4, grįžtam į 4 poziciją, čiuožiam su to pačiu pirštu 5. Ir visas motyvas gausim. Taigi matote triolės parašytos, ar ne, kada tam bus 5 taktė. Vėlgi legato, prie dešinės rankos. Sunkiausia vieta bus, kada matysite 7. 1 7, 2. Geriausia žiūrėti antrų pirštų, 1. Tada pasiekia mažiukų ir susistatoma būdų pirštus. Vėlgi legato su mažiukų pirštų. Ir skambėtų taip šį frazę. Aišku, galima ir barai, bet pirštas labiau varsta ir pavarsta, bet galima naudoti. Su elektrinė gitaro, ko gero, būtų paprasčiau naudoti barai. Galas truputį kitoks negu pradžia. 4, 5, vienas stygą praleidžia. Tada įsiskečia, vienas skirsnis laisvas atsiranda. Tada 1.
música este coelho. Ergala-se. Agora eu os fixo-me, estou com a. Era para o brinquedo.